Sveiki, šiandien aš esu Chongqing mieste, Kinijoje. Kinai sako, kad tai yra didžiausias miestas pasaulyje. Čia gyvena 32 milijonai žmonių ir jo plotas yra 85 tūkstančiai kvadratinių kilometrų. Kitaip tariant, miestas yra didesnis už Lietuvą, už tokias valstybės kaip Belgija arba Nyderlandai kartu su Liuksemburgu. Labai didelis miestas ir čia vienas žymiausių pastatų šitame mieste, jo centre. Japonai sako, kad Tokijas yra didesnis už Chongqing, bet sunku pasakyti. Yra ginčas tarp kinų ir japonų. Kinai sako, kad japonai per gerai įvertina Tokiją, o japonai sako, kad ne. Nežinau, pasiduodu. Bet kokiu atveju, jeigu bus išaiškinta, kad Tokijas vis dėlto didesnis už Chongqing, aš esu tikras, kad Kinijos komunistų partija duos įsakymą pagimdyti daugiau vaikų ir čia populiacija vis tiek padidės ir jis bus vis tiek didžiausias. Bet kokiu atveju. Tai jeigu japonai dabar ir turi didesnį miestą už Chongqing, japonams geriau nesakyti apie tai, nes kinai tada apvys dar kartą. Turėk rekordą, bet tylėk. Šita trečia mano kelionė po Kiniją iš tikrųjų labai gerai pralaužė mano kinų kalbą. Aš esu labai dėkingas aplinkybėm, kad prasidėjo šita trečia kelionė. Man labai patinka kinų kalba. Man atrodo, kad Lietuvos mokyklose reikėtų mokyti vaikus nuo pat mažens šnekėti kiniškai, kadangi tokiu būdu Kinijos komunistų partija galės lengviau komunikuoti savo progresyves mintis Lietuvai. O čia kinai pramušė skylę name, kad patiestų metro liniją. Štai atvažiuoja traukinys ir važiuos tuoj į namą. Ir ten yra stotelė namo viduje. Ir ten gyvena žmonės. Labai juokinga vieta. Komunistų partijos pasiekimas be abejo. Štai iki galo įvažiuos ir grįžkime prie Lietuvos demokratijos. Taigi, kas vyksta pas jūs tenai Lietuvoje? Aš taip po biškį visą miestą jums aprodysiu. Kas vyksta tenai? Tenai reiškia naikina Gražulio Europos parlamentaro mandatą. Europos parlamentaro mandatą naikina. Vyriausioji rinkimų komisija paskelbė, kad jis papirkinėjo rinkėjus. Jis, aišku, kaip aš suprantu, apskundė tą sprendimą ir labai gerai, kad apskundė. Aš, jeigu jūs žiūrit prisirašę prie mano kanalo, jūs žinot, kad aš labai negerbiu Gražulio, dėl to, kad jis yra totalus dalbajobas, labai kvailas žmogus, padarė labai daug žalos Rolandui Paksui, apgaudinėjo Rolandą Paksą su tikslu paimti valdžią jo partijoje. Tenai visos problemos Pakso iš tikrųjų yra dėl Gražulio. Tai yra žmogus, su kuriuo negalima bendrauti, negalima turėti nieko bendro. Išdavikas, vagys, korupcionierius, milijonierius, nes jis uždirbo visus savo pinigus, milijonus eurų, pavogė iš mokesčių mokėtojų arba paėmė kyšiais. Taip padarė savo milijonus Petras Gražulis. Visi jo verslai tai yra šešėlinė priedanga tokia, kad paaiškintų, iš kur jis pavogė tiek daug pinigų. Tačiau žmonės jį išrinko ir aš galvoju, kad mano bendrai yra tokia filosofinė nuostata, kad jeigu tauta yra durna, asilų tauta, tai tokie kaip Gražulis turi jai atstovauti. Ir jeigu Gražulis laimėjo rinkimus, aš manau, kad jis turėtų ir tęsti savo beprasmišką gyvenimą Europos parlamente, kad jis tenai pavogtų, duok Dieve, dar 1 milijoną, o ne daugiau. Vieną tai tikrai jis pavogs. Tai vat. Bet tas papirkinėjimas rinkėjų, aš nelabai manau, kad tai yra papirkinėjimas. Nu ką, jis pažadėjo, kad pusę algos atiduos vargšam. Aišku, pamelavo, bet tie vargšai už jį balsavo ir kaip visada juos apgavo. Ir tokia yra lemtis tų vargšų.
nieko jie negaus, jokių pinigų iš jo, o jis apgavo, tapo Europos parlamento nariu. Bet aš manau, kad už tai negalima naikinti mandato. Negalima naikinti mandato, visi žino, kad aš labai nemėgstu Gražulio. Aš bus gaisras Europos parlamente, aš, blėt, uždarysiu jį, jo kabinete, kad, blėt, sudegtų tenai, bet aš manau, kad negalima panaikinti jo mandato Europos parlamento nario ir prie to mes matom, kad viskas eina. Dar daugiau visą sąrašą panaikins, nes bus pripažinta, kad visas sąrašas padarė tą pažeidimą, žadėdamas, papirkinėdamas rinkėjus. Tai yra papirkinėdamas, kai Gražulis paaiškino, kad pusę algos atiduos rinkėjam, vargšam. Aš manau, kad, suprantat, aš esu protingesnis už tą dalbajobą Petrą Gražulį, todėl aš matau plačiau. Aš matau, kad tai yra labai didelis pavojus demokratijai. Nes suprantat, kaip veikia apkaltos mechanizmas Lietuvoje. Apkaltos mechanizmas nėra taikomas už nusikaltimus Lietuvoje. Lietuvoje apkaltos mechanizmas taikomas vien tam, kad, reiškia, pašalintų opoziciją iš Seimo. Tai nėra atsakomybė už kažkokį nusikaltimą. Ir kai Seimas daro tokius dalykus, šalina narius per apkaltą už tai, kad jie atseit tenai pažeidė priesaiką, tai yra visada politinės opozicijos šalinimas. Kas yra su Europos parlamentu negerai, ten nėra priesaikos. Kadangi nėra priesaikos, negalima jos pažeisti. Kadangi jos negalima pažeisti, opozicijos negalima pašalinti iš Europos parlamento. Ir šiuo metu ta opozicija yra dalbajobas Petras Gražulis, kurio aš labai negerbiu ir kurį aš uždaryčiau jo kabinete, jeigu būtų gaisras, kad jis sudegtų. Bet aš matau, kad tai yra teisinis mechanizmas šalint opoziciją iš Europos parlamento. Būtent todėl šituo atveju, blėt, aš negaliu patikėti savim, bet aš norėčiau, kad nepavyktų pašalinti Gražulį. Kad jis toliau tenai bezdėtų į kėdę ir nieko nedarytų, vogtų pinigus ir taip toliau. Dėl to, kad jeigu šitas mechanizmas bus paleistas, po to bus daug blogiau. Po to opozicija iš viso praras bet kokias galimybės laimėti bet kokius rinkimus Lietuvoje. Suprantat? Tai yra dirbtinis pažeidimas, jo pažeidimas, kad jis atseit papirkinėjo rinkimus. Šiandien papirkinėjo rinkimus, rytoj sugalvos VRK kažkokį kitą pažeidimą. Suprantat? Tai yra manipulacija. Ir dėl šitos manipulacijos jos naikins sąrašų kandidatus ir neleis tiems kandidatam kandidatuoti Europos parlamentą, naikins atgalinę datą registravimą kandidatų, visų sąrašų. Tai yra pavojingas dalykas ir tai yra labai blogas dalykas. Nu, Lietuva niekada nebuvo demokratija. Tai dabar aš labai norėčiau, kad visų pirma nepavyktų panaikinti Gražulio mandato ir jo sąrašo visų kandidatų. Ir antras dalykas, jeigu vis dėlto tai įvyks, nu, tai kad Gražulis laimėtų savo bylas. Pasakyčiau kaip Paksas, bet Paksas laimėjo, o po to tas Gražulis Paksui viską sugadino. Tai, kad tada laimėtų geriau nei Paksas. O kodėl aš stoviu šitoje aikštėje? Pažiūrėkit, čia yra kažkokios tradiciniai namukai kiniški toli. Žiūrėkit, kaip toli, kokie maži žmonės. Čia yra pirmas aukštas. Čia dangoraižis, ten yra mano viešbutis, dar toliau reikia paeiti. Atrodo kaip pirmas aukštas Čongqing mieste. Iš tikrųjų tai yra 22 aukštas. Ir štai mes matom. Tadam! 22 aukštą štai mes matom. Tada iš čia mes taip pat matom 22 aukštą. Stebuklas, kinų inžinierių produktas. Ačiū komunistų partijai už tokį nuostabų miestą. Keliaukite po Kiniją, vienykimės ir teismuose mes tikrai nugalėsime Lietuvą. Kai aš sakau nugalėsime, aš visada turiu omeny teismus.
prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą